gerą sekmadienio popietę visiems krepšinio aistruoliams. LRT televizija kviečia jus į Žalgirio areną, kur netrukus Žalgirio ir Klaipėdos Neptūno dvikova. Prieš porą savaičių Klaipėdos Neptūno krepšininkai sustabdė pergalingą Žalgirio žygį, sustabdė 23 pergalių seriją iš eilės ir nutraukė tą seriją, taip priversdami šiandieną būti žalgiriečius labai motivuotais, dėl to, kad šiandien Žalgiris, žinoma, pirmiausia sieks revanšą už tą pralaimėjimą Klaipėdoje. Apie rungtynes kalba abiejų komandų treneriai. Labą vakarą, treneri. Ne tiek daug laiko praėjo nuo pralaimėjimo Klaipėdoje, bet nuo to pralaimėjimo Žalgiris iškovojo viską, ką tik tai galėjo iškovoti. Ar galima sakyti, kad Žalgiris dabar yra geros sportinės formos ant bangos? Na, jeigu imti tuos faktus, kuriuos jūs paminėjo, taip, bet vis tik žaidžiame su komanda, kuri yra turnyrinės lentelės kaimynė. Mūsų paskutinį kartą aplošė, taigi bet kokiu atveju norisi parodyti gerą žaidimą ir laimėti rungtynės. Žaidžiat ne pirmą kartą su tais varžovais ir ko gero viskas yra aišku, ką reikia padaryti, kad rezultatas būtų teigiamas. Kas yra tie pagrindiniai dalykai? Na, vis tiek puikiai žinom, kad Neptūno komanda tikrai stipriai priklauso nuo jų tritaškių pataikymo ir nuo tikrai labai greito žaidimo, ypatingai atkovojus kamuolį arba jį perimus. Tai ir būtų tie pagrindiniai žoviniai, kuriuos mums reikės įvykti. Nors dar žinojom ir prieš rungtynės, kurias pralaimėjome, bet ne visada pavyksta įgyvendinti tai, ką nuplanuojam. Bet tuose pralaimėtose rungtynėse tarsi viskas vyko pagal Žalgirio scenarijų. Ne rezultatyvios, ne greitos rungtynės ir viskas sprendėsi rungtynių pabaigoje iš mažyčių smulkmenų. Taip, kartais ir palei mūsų planą vykstančias varžybas mes pralaimim. Sėkmės jums, treneri, šio vakaro. Labą dieną, treneri. Po paskutinės pergalės prie Žalgirį Klaipėdoje nuotaika buvo gera, bet po to pasipylė pralaimėjimai. Kokia dabar komandos situacija ten? Galim kalbėti apie kokią nors duobę? Galim, nėra ko slėpti. Sezonas ilgas, šiek tiek įsiderinam žaidimas, netekom kelių žaidėjų. Visų pirma, aš kalbu paskutinės rungtynės žaidėm be Šakūro. Kaip šiandienas? Nenoriu sakyti, bet tai būna paslaptis, bet greičiausiai, kad jis nežais, tik nesakykite Žalgiriui. O šiaip tai esam dobeliai, bet esam visi susikaupę, esam, žinom, kad Žalgiris yra turbūt piktas ant mūsų po paskutinių rungtynių. Bet atvažiavom, kokios formos ir bebūtumėm, atvažiavom kautis ir bandysim duoti kovą šiandien. Nu, yra vienas koziriukas papildomas, kad Kauno Žalgirio komandoje nerungtyniaus Artūras Gudaitis. Kaip manot, ar tai didelis nuostolis jiem? Kažkiek rotacija be abejo sumažins, bet manau, kad mažesnis negu mums. Kadangi jie turi ko kompensuoti tą neblogą laiką, išnaudojo Darius Sungailą, bet be abejo, mes tą žinom ir ruošimės tam irgi. Ačiū, treneri, gerų rungtynių. Va tokios abiejų komandų trenerių mintis prieš šio vakaro rungtynės ir iš tikrųjų Žalgiris ir Klaipėdos Neptūnas po to mačo Klaipėdoje atsidūrė tarsi ant skirtingų bangų. Žalgiris laimėjo Lietuvos krepšinio federacijos taurę, Žalgiris laimėjo Eurolygos rungtynės prieš Stambulo Galatasarajų, Žalgiris ant bangos, o štai Klaipėdos Neptūnas po tos pergalės prieš Kauno Žalgiris savų sirgalių akivaizdoje po to sugebėjo pralaimėti Šiauliams Lietuvos krepšinio federacijos taurės ketvirtfinalį, taigi kova dėl trofėjaus buvo baigta labai anksti iš karto iš esmės ir po to dar buvo pralaimėjimas savus ir galio akivaizdojo Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkams, kurie su šita pergale sugebėjo pakilti į ketvirtąją turnyrinės lentelės vietą. Klaipėdos Neptūnas vis dar antras, tačiau pagal pralaimėtų rungtynių skaičių klaipėdiečiai yra toje pačioje situacijoje kaip ir Vilniaus Lietuvos rytas. Taigi, tiek apie tos turnyrinius reikalus. Nuo šiandieną nauja šių komandų akistata ir ją Kauno Žalgiris pradeda tokią sudėties. Edgaras Ulanovas labai geras rungtynės jam prieš Stambulo Galatasarajų. Perdavimas Robertui Jevtovui, kuris krauna kamuolį iš viršaus. Paulius Jankūnas, Jamesas Andersonas ir Willas Cherry. Tokiu penketu Žalgiris pradėjo ir Eurolygos mačą šį ketvirtadienį. Klaipėdos Neptūno komandos penketukas Martynas Mažeika, Mindaugas Girdžiūnas. Jam daugiau krūvio girdėti, jog negalės šiandieną rungtyniauti, jeigu ir rungtyniausiai tik tai epizodiškai galėtų aikštelėje pasirodyti Mustafa Šakūras, Deividas Gailius, Simas Galdikas ir Donatas Zavatkas. Toks Klaipėdos Neptūno komandos penketukas nepraėjo šį kartą. Edgaro Ulanovo perdavimas ir nuo žalgiriečių kamuolys palieka aikštę. Nu ką, rinkimų diena šiandieną, galite rinktis už ką balsuoti, už Žalgirį ar už
Klaipėdos Neptūną. Aišku, kad rytoj Kaune reklamų bus gerokai mažiau nei jų yra dar šiandien. Ant kiekvieno pastato, kiekvienoje gatvėje, o čia, aišku, vietos paliukytos Simas Galdikas. Dar kitko, čia priekinės linijos pozicijose Klaipėdos Neptūno komandoje nebėra Keito Bensono. Išsiskyrė šitų komandos ir krepšininko keliai dėl to, kad nesurado savo vietos Keitas Bensonas, negalėjo padėti komandai taip, kaip tikėjosi turbūt klaipėdiečiai. Ir iškeliavo į Estiją rungtyniauti Kalev Kramo komandoje abipusių susitarimų. Žinoma, kamgi sėdėti ant suolo, nesvarbu, kad kontraktas yra. Ir iš esmės, klaipėdiečiai, aišku, šitoje vietoje nei susilpnėjo, nei sustiprėjo. Tiesiog nebėra vieno žaidėjo, kuris sėdėdavo ant suolo. Ir Klaipėdos Neptūno komandos vidurio polėjo pozicija niekada nebuvo pati stipriausia, nebuvo jį stipri ir praėjusiais metais, nėra stipri ir šį sezoną, bet tai, kad Kauno Žalgirio komandoje nėra Artūro Gudaičio, reiškia, kad Rokotas Jeprokas turi rungtyniauti agresyviau, drąsiau ir taip, kaip rungtyniauja šios dienos rungtynių pradžioje. Būtent Robertas Jeptokas ir pelnė kol kas visus taškus, nes jeigu prisimintumėm ir tą mačą Klaipėdoje prieš porą savaičių, kada sprendėsi rungtynių likimas, buvo tokia atkarpa, kada žalgiriečiai tiesiog žaisdavo per Artūrą Gudaitį, išnaudodami jo ūgį, jo energiją, jo jėgą po krepšiais ir taip mažindami riziką apskritai. Atiduodami tą kamuolį į saugias rankas baudos aikštelėje. Dabar Artūro Gudaičio nėra. Ir aišku, kad Kauno Žalgirio komandoje rotacija priekinėje linijoje bus kitokia. Bet jeigu Robertas Jeptokas žaidžia štai tai, žais taip, kaip pradėjo šio vakaro rungtynės, jokių galvos skausmų šitoje vietoje Gintariui Krapikui neturėtų iškilti. Martynas Mažeika prieš tai. Du taškai ir pražanga. Pirmieji Klaipėdos Neptūno taškai šį vakarą. 4-3. Vilas Čeri. Pražanga Mindaugui Girdžiūnui. Pirmą kartą prasižengė Klaipėdos Neptūno komandos įžaidėjas. Nu, aš sakyčiau, kad Mindaugas Girdžiūnas nedaug ko nusileidžia, jeigu apskritai kom nors nusileidžia Mustafa Šakūrui, taigi nėra taip, kad Klaipėdos Neptūnas neturėtų, kas vadovauja žaidimui, bet aišku, kad lygiai verčia keitimo, jeigu Mustafa Šakūras negali žaisti, Mindaugui Girdžiūnui Kazys Pasvytis neturi ir jam teks verstis kažkaip kitaip. 6-3. Kauno Žalgirio komanda priekyje. Šios dienos rungtynių pradžioje buvo mačas Kaune, kada tiesiog beviltiškai atrodė Klaipėdos Neptūno komanda ir Žalgiris darė, ką norėjo. Apie tas rungtynės, ko gero, klaipėdiečiams net ir nesinori prisiminti, o mum, nu, belieka tikėtis, kad šiandien tokio scenarijaus nebus. 86-48 tą mačą laimėjo Kauno Žalgiris. Praranda kamuolį Artūras, tai yra Edgaras Ulanovas, priverčia jį suklysti klaipėdiečių gynybą. Savoje arenoje, žinoma, šeimininkais jaučiasi Žalgirio krepšininkai, arenoje sirgalių nėra labai daug. Labai lengvai pranerė po krepšiu ir du taškus pelno Deividas Gailius. Sakyčiau, kad dvikovai tarp komandų, kurios užima pirmą ir antrą vietas Lietuvos krepšinio lygoje, sirgalių gal net ir kiek mažoka. Gal ir rinkimai prisideda prie to, oras taip pat gerėja. Na, o šiaip jau, aišku, Kauno Žalgirio komandos serija tokia pakankamai graži ir su rimtais varžovais pastaruoju metu. Lietuvos kaip ir federacijos taurės finalai, po to Eurolyga, dabar mačios su Klaipėdos Neptūnu ir šitas serialas nesibaigs, kadangi kitą savaitę Kauno Žalgirio laukia labai svarbios rungtynės Berlyne su Albos komanda. Siekiant vis dėlto patekti į Eurolygos ketvirtfinalį, Žalgiriui reikės kovoti žūtbūt dėl pergalės ten ir tikrai nebus lengva, o po to savaitgalį lygiai po savaitės sekmadienį Žalgirio Vilniuje lauks amžinas priešininkas Vilniaus Lietuvos rytas. Tai va toks Žalgirio serialas, Deividas Gailius iš trijų taškų zonos pataiko ir išveda į priekį Klaipėdos Neptūno Deividas Gailius, kuris prieš šios dienos rungtynės sakė, kad problemos ilgiau tęstis negali. Mes važiuojame į Kauno kovoti ir susigražinti pasitikėjimą savimi. Deivido Gailiaus pastangomis Klaipėdos Neptūnas priekyje. Čia parei tritaškį vaikšto kamuolys, Paulius Jankūnas lengvai suklaidina Donatą Zavacką ir jau po to nebuvo kam pasaugoti. Baudos aikštelės, Paulius Jankūnas lygina rezultatą 8-8. O Žalgirio kapitono dvitaškio.
Martynas Mažeika. Girdžiūnas nėra kaip įvesti kamulio Galnikui, po to perdavimas netikslus. Ir Klaipėdos Neptūnas suklysta pirmą kartą, tarp kitko šios dienos rungtynėse. Žalgiris padarė dvi klaidas, abu kartu suklydo Edgaras Ulanovas, kurio taiklus metimai ketvirto kelinio pabaigoje pakėlė visą Žalgirio areną ketvirtadienį rungtynėse su Stambulo Galatasarajaus komanda. 8-8 čia rungtynėse su Klaipėdos Neptūno komanda sužaidus pusę pirmojo kelnio. Džeimsas Andersonas, Paulius Jankūnas. Dabar laikosi neblogai Donatas Zavackas, apsigynė be pražangų, tačiau Vilas Čerį atkovojo kamuolį ir priverčia prasižengti Donatą Zavacką, kurio pražanga labai patinka Žalgirio komandos aistruoliams. Donatas Zavackas čia vienas iš mylimiausių kabutėse, žinoma. Sakyčiau, kad pražangos nelabai buvo čia. Kaip tik pagal tas tokias kanoninės taisyklės. Mažai žingsniukai bandė ištumti iš aikštelės Vilačerį. Donatas Zavackas. Kuris užsidirba antrą pražangą iš eilės. Šį kartą vėl nepavyko susitvarkyti su Pauliumi Jankūnu. Dvi asmeninės pražangos iš eilės priverčia pasodinti ant suolo Donatą Zavacką. Vietoj jo pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodė štai šis vyrukas Valdas Vasilis. Ir tik pasirodęs perima estafetę iš Donato Zavacko pražanga. Klaipėdos Neptūnas prasižengia tarp kitko penktą kartą šitame ketvirtyje, taigi baudų metimų turėtų būti ir daugiau, nes žaisti dar 4 minutės ir 44 sekundės. Iki ketvirčio pabaigos Paulius Jankūnas solidžiai sužaidė, jis su Stambulo Galatasarajumi. Ir tikrai neblogai žiūrisi vat, Paulius Jankūno ir Dariaus Songailos duetas, kuomet iškrito iš rikiuotės Artūras Gudaitis. Darius Songaila tikrai sėkmingai užpildė šitą atsiradusią tuščią vietą. Taip, žinoma, Darius Songaila netoks fiziškai stiprus, tačiau patyręs ir turi kitų savo kozirių ir kitų opcijų polime. Artūras Milaknis pasirodė aikštelėje. Po to pražanga Klaipėdos Neptūno komandos soleliui. Treneriai ginčiasi dėl neskirtų pražangų, dar dėl kokių nors kitokių teisėjimo niuansų. Ir Tomas Jasevičius, nelaukdamas, kol aistros įsiplieks dar labiau ir pasidarys sunkiai valdomas, skiria na tokia vat raminamąją piliulę. Klaipėdos Neptūno komandos treneris Paulius Jankūnas pataiko baudos metimą, Žalgiris tęsė ataką toliau. 11-8. Na, Gintaras Krapikas po tų rungtynių Klaipėdoje irgi norėjo kalbėti apie teisėjavimą. Neliko tada Žalgiris patenkintas tuo, kad rungtynių arbitrai leido grumtis, bet man atrodo, kad grumtynės buvo lygiavertiškos iš abiejų pusių. Ir ko gero, tas rungtynės Žalgiris pralaimėjo ne dėl to, kad teisėjai jų nemylėjo. Edgaras Ulanovas, 2 taškai iš pokrepšio, 13-8. Kauno Žalgiris pasinaudoja. Varžovų staptelėjimu, Deividas Gailius nieko nelaukęs metą iš toli, nepataiko, atkovojo kamuolį Artūras Milaknis, pasitinka jį Mindaugas Girdžiūnas. Nu, toks vat pick and rollas su Dariumi Songaila ir Darius Songaila, žinoma, atšokdamas atgal. Visada yra pavojingas, nes pataikyti jis gali, tas didysis varžovas, oponentas turi išeiti pas jį. Nu, perdojimo Darius Songaila irgi atlikti sugeba, Artūrui Milakniai pražanga, bet Žalgiris turi kol kas privilegiją ir gali prasižengti tiesiog sustabdydamas, nutraukdamas varžovo ataką, trečioji komandinė pražanga. Ir Džiūnas. Metimas, vėl laukia galimybės įmesti kamuolį Simui Galdikui, nesulaukia ir užbaigė ataką pats. Klaipėdos Neptūnai žaidėjas, 13-10. Šitose kol kas
nelabai rezultatyvėse rungtynėse. Songaila, jo Dvikova vienas prieš vieną, tačiau netaiklus metimas. Deividas Gailius, čia Klaipėdos Neptūno komandos žaidimas, labai lengvai, paprastai užbaigia šitą greitą ataką klaipėdiečiai. Valdas Vosylius gauna kamuolį po krepšiu. Nesuspėjo sugrįžti gynybą Kauno Žalgiris, 13-12 už to dvitaškio. Ulanovas, Jankūnas. Ulanovas ir vėl Jankūnas. Paulius Jankūnas yra vienas iš dažniausių pasirinkimų Žalgiryje užbaigti atakas. Žaisti tose dvikovose vienas prieš vieną dabar. Vyko jį sustabdyti Klaipėdos Neptūnui, pražanga, prašosi pakeičiamas Deividas Gailius. Ir vietojo pirmą kartą šios rungtynėse Arnas Butkevičius, Kauno Žalgirio komandoje. Irgi krepšininkas demonstruojantis pastaruoju metu neprastą sportinę formą, Simas Sanderis Vėnė. Vilašėrį pakeitė Lukas Lekavičius. Kažkaip stabilizavosi padėtis į žaidėjo poziciją Žalgirio komandoje, nors paskutinėse dviejose mačiuose iš eilės su Klaipėdos Neptūnu Gintaras Krapikas neišsivertė be Vaido Kariniausko. Ir nors pradėdavo rungtynės su Vilušėri ir su Luku Lekavičiumi, rotuodamas juos, antroje pusėje išleisdavo ir trečią savo įžaidėją. Simui Sanderiui Vėnė pražanga. Žalgiris taip pat prasižengė penktą kartą, štai čia stumtelėjo savo varžovas Simas Sanderis Vėnė. Valdas Vasylius visai neblogai tarp kitko įėjęs į žaidimą, metas ir pataiko nuo baudų metimo linijos. Lygų 13-13. Neblogai turiu meni, kad ir taškus renka ir gynyboje atsilaikė. Toje pirmoje dvikovoje su Pauliu Jankūnu. 14-13, Klaipėdos Neptūnas priekyje vienu tašku, likus žaisti 2 minutės iki pirmo ketvirčio pabaigos. Lekavičius, Milaknį, kamuolio, Martynas Mažeika neleidžia gauti, perima jį, pelno 2 taškus. Ir Kauno Žalgiris prašo minutės per traukėlės. Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Kviečiu visus, kurie nevieni Kauno komandai, tapti Žalgirio dalimi. Tapti Žalgirio garbės klubo nariu. Būk Žalgiris, narystės platformos, internete žalgirioklubas.lt. Baigėsi minutės per traukėlę, kurios prireikė Kauno Žalgirio komandai. Rodos viskas buvo Žalgiriečių pusėje ir persvara taip pat, tačiau tos persvaros nebeliko ir Klaipėdos Neptūnas dar bando paspausti Žalgirio komandą išsimetančią kamuolį iš užribio. Lukas Lekavičius suspėja per 8 sekundės atsidurti varžovo aikštės pusėje. Milaknis, tipinis Žalgirio derinys, išbėga iš užtvaros Artūras Milaknis, tačiau prišoko prie jo Simas Galdikas ir tada, aišku, reikia žaisti per Darių Songailą. Labai judri buvo Klaipėdos Neptūno komandos gynyba, tačiau ji neišlaikė visų 24 sekundžių ir tų paskutinių į poros užteko. Štai čia Simui Sanderiui Vėnė užbaigti ataką taikliu metimu. 15-16. Pataiko Valdas Vasylius iš 3 taškų zonos. 19-15 Klaipėdos Neptūnas ir toliau išlieka priekyje. Netrukus prasidės paskutinioji pirmo ketvirčio minutė. Lukas Lekavičius prieš Mindaugą Girdžiūną. Girdžiūnas rungtyniauja be keitimų.
be keitimų rūktyniauja ir Simas Galtikas, bet Šalikauskas ruošiasi pasirodyti aikštelėje. Dariaus Songailos dvitaškis 17-19. Mažėja skirtumas iki dviejų. Valdas Vasilius prieš Simą Sanderį Vienę. Jo metimas su atsilošimu netaiklus. Tik dabar atiduoda Lukui Lekavičių kamuolį Artūras Vilaknis. Lekavičius, jo metimas yra taiklus. Toks mažiukas, toks nedidukas, tačiau jis vis randa galimybių užbaigti atakas ir pats. Ir aišku, taip yra dar ir dėl to, kad perdavimo taip pat labai tiksliai ir gerai gali atiduoti Lukas Lekavičius. Čia gražiai prasiveržia po krepšių ir viską vienas padaro, Mindaugas Girdžiūnas, kurio pastangomis Klaipėdos Neptūnas laimi pirmąjį ketvirtį rezultatu 21-19. Taip, na ponas, čia Čionais arenoje su dviem laimikaisiais ir Kauno Žalgirio šokėjo. LRT kanalas tęsia tiesioginę transliaciją Žalgirio arenos iš Lietuvos krepšinio lygos rungtynių, kuriuose Kauno Žalgiris pralaimi Klaipėdos Neptūnui kol kas dviejų taškų skirtumu. 19-21, toks rezultatas dega švieslentėje. Žalgiris laimėjo kovo dėl atšokusių kamuolių 10-4, padarė dviem klaidomis daugiau, 3 klaidos prieš vieną Klaipėdos Neptūno, labai drausmingas Klaipėdos Neptūno žaidimas. Dvitaškai Žalgiris 57, Neptūnas 66%, Žalgiris prametė abu tolimus metimus, Klaipėdos Neptūnas pataikė 2 iš 5 ir suma sumarum, minimali Klaipėdos Neptūno persvara, kuri išlieka tokia, nes klaipėdiečiams pirmoji ataka nenusiseka. Kauno Žalgirio komandos penketukas aikštelėje. Lukas Lekavičius, Džeimsas Andersonas, Darius Songaila, Artūras Milaknis ir Simas Sanderis Vienė. Jam dabar Darius Songailas perduos. 2 taškai iš po krepšio. Lygų 21-21. Klaipėdos Neptūnas, Mindaugas Girdžiūnas labai sumaniai ir gerai vadovavo jis komandai per pirmąjį rungtynių kėlinį. Martynas Mažeika taip pat turėjo ir tebe turi sveikatos problemų, jaučia jis kojos raumens skausmus, negalėjo rungtyniauti visą jėgą, jis irgi tose Klaipėdos Neptūno pralaimėtose Pasvalio pieno žvaigždėms rungtynėse. Vytautas Šarakauskas, Arnas Butkevičius ir Deividas Gailius, toks Klaipėdos penketukas. Martyna Mažeika pasodino ant suolo, dabar Kazys Maksvytis. Robertas Jeptokas grįžęs į aikštę, išrašo bloką Arnai Butkevičiui, viskas pagal taisyklės, Žalgiris apsigina, po to greičiu lenkia iš karto Vytautą Šarakauską. Lukas Lekavičius nieko neliko kaip tik tai prasižengti, Klaipėdos Neptūno aukštą ūgiui. Ir Žalgiris pradeda šitą ataką iš naujo. Lekavičius dar kartą. Taikliai dar kartą. Pats pasima kamuolį, pats pelno 2 taškus. Ir kas pasakys, kad trūksta jam centimetrų aikštelėje. Nieko netrūksta. 23-21, 4-0 laimi šito kelnio pradžią Žalgiris. Šarakauskas labai neužtikrintas metimas iš toli. Atsikovojo kamuolį po savojo krepšių Žalgiris, 13-4 jau pagal šitą statistiką. Po to Deividui Gailiui pražanga. Nepavyko sužaisti pirmojo bandymu su Artūru Milakniu, tačiau antrojo bandymu Artūras Milaknis gavo kamuolį, išsimetė visą neblogą metimą. Jis tiesa netaiklus ir po to stringa rankų miške Deividas Gailius. Nuo žalgiriečių kamuolys paliko aikštę. Ir Deividas Gailius iš to paties krašto smeigė dar vieną savo tritaškį šio vakaro rungtynėse. Antrąjį, čia Žalgirio statistika metant iš tolimų distancijų, Deividas Gailius vienas pats pataikė 2 tolimus metimus iš 3
Dar vieną pridėjo ir Valdas Vasylius. Ir Klaipėdos Neptūno komandoje jie ir yra rezultatyviausi. Valdas Vasylius 7 taškai yra Robertas Jeftokas. Dėl nuo 6, atsiprašau, 8 tašką Kauno Žalgirio komandai. Jis rezultatyviausias Žalgiryje. Valdas Vasylius 7 taškai, Deividas Gailius 8 taškai. Klaipėdos Neptūno ekipoje Martynas Mažeika pridėjo 5, Mindaugas Gildžiūnas 4. O be Jeftoko Žalgiryje dar yra Paulius Jankūnas su 5 taškais. Ir po 4 taškus yra pelnę Benė ir Lukas Lekavičius. Donatas Zavackas grįžta į aikštę vietoj Valdo Vasyliaus. Sutinkamas jis, kaip girdite, yra rimtomis ovacijomis. Andersonas. Jorėdas po krepčių pats taiso savo metimą, daro tai nesėkmingai Jamesas Andersonas. Man toks įspūdis susidaro, kad Jamesas Andersonas pastaruoju metu tikrai nėra geriausios sportinės formos. Mes matėme jį rūpiniaujantį naudingiau, agresyviau, rezultatyviau nei pastaruoju metu. Na, bet tai aišku vis tiek niekaip nesumenkina Jameso Andersono svarbos ir vietos komandoje. Luka Lekavičių pakeitė Vilas Čeriai. Geras Vilas Čeriai buvo rungtynės irgi prieš tą patį Stambulo. Galatasarajų pataikė Vilas Čeriai savo tolimus metimus. Atliko daugiausiai rezultatyvių perdavimų komandoje. Ir po Vytauto Šarakausko tritaškio vis tiek Klaipėdos Neptūnas nerimsta ir vėl priekyje svečiai. 27-25. Jankūnas. Netaiklus Artūro Milaknio metimas, toks iš tikrųjų ir nepatogus jis buvo. Deividas Gailius gera proga jam. 3 zonos metai ir pataiko Deividas Gailius. Klaipėdos Neptūnas vėl tolsta ir antrą kartą šio vakaro rungtynėse po klaipėdiečių tritaškio Gintaras Krapikas prašo minutės per traukėlės. Lažybos gyvai orakulas.lt oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Baigėsi per traukėlę. Po jos Gintaras Krapikas vietoj Artūro Milaknio gražino į aikštę Edgarą Ulanovą. Kurio, žinoma, viena iš užduočių gintis prieš Deividą Gailių, Klaipėdos Neptūno komandos atako lyderį šio vakaro rungtynėse taip pat. Įstrigo Paulius Jankūnas, tarp dviejų Klaipėdos Neptūno krepšininkų apsigynė Donatas Zavackas kartu su kolega. Donatas Zavackas grįžo į penketuką. Ne pati geriausia buvo jam pradžia, dabar dar vienas bandymas. Deividas Gailius, Šarakausko užtvara, Gailius į bodą fiktelę. Čia Mindaugo Girdžiūno taiklus metimas 32-25 ir tai yra didžiausia Klaipėdos Neptūno komandos persvara šio vakaro rungtynėse. 7 taškai skiria komandas. Nežinau ko, bet kažko Kauno Žalgiriui kol kas trūksta šio vakaro rungtynėse. Andersonas iš 3 taškų zonos netaikliai. Atkovojo kamuolį Robertas Jeftokas. Va čia yra kol kas didžiausias Žalgirio pranašumas šiandien, kova dėl atšokusių kamuolių. Žymiai sėkmingiau kovoja dėl jų žalgiriečiai ir dabar tas antras susikurtas šansas. Tiesiog prarado poziciją po krepšių, leido užsiimti ją Robertu Jeftoku Vytautas Šarakauskas ir iš čia, štai čia ta antroji Kauno Žalgirio komandos ataka.
Andersonas. Pranėlė tarp dviejų, Klaipėdos Neptūno krepšininkų, Vilas Šeri iš trijų taškų zonos, netaikliai, atkovojo kamuolį Paulius Jankūnas ir vėl. Ir vėl pralaimėta kova po savojo krepšiu. Tik tai dėl šito galėtų skeršyti rankomis Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Donatui Zavaskui pražanga. Donatas Zavaskas bando pasakyti rungtynių arbitrams, kad prasižengė ne jis tame epizode. Būtų aišku įdomu pamatyti epizodą. Arnui Butkevičiui įrašyta pražanga. Ko gero, tai čia sekretariato pranešėjo buvo klaida. Nu nieko, būna, pavyzdžiui, kada futbolė išvaro ne tą žaidėją iš aikštės. Ne ta, kuris nusipelno raudonos kortelės, o kita, kuris stovėjo šalia ir nieko nedarė. Vakar tai buvo Premier lygos rungtynėse. Juventus Braunas buvo išvarytas vietoj Oshi, nu? Jeigu futbole taip pasitaiko, vadinasi, krepšinėje irgi gali būti, jo labiau, kad krepšinėje, va tokių pasistumdymų ir situacijų yra gerokai daugiau negu futbole. Dvidešimt aštuoni trisdešimt du po Edgaro Ulanovo taiklaus baudos metimo į pusėje antro kelnio laikas. Edgaras Ulanovas šiandien pelnė 4 taškus. Ir atliko vieną rezultatyvų perdavimą. 29-32. Iki 3 taškų sumažino skirtumą Žalgirio krepšininkai, tačiau čia tiksliai labai sužaidžia Deividas Gailius. Galėjo mesti ir 3 taškį, bet pamatė, jog Vytautas Šarakauskas atsidengė baudos aikštelėje ir nepagailėjo šito perdavimo. 34-29. Nepraėjo Džeimso Andersono sumanimas. Koja liestas kamuolys. 14 sekundžių Žalgirio atakai. Vilas Čerį. Arnas Bukiavičius metą per iš trijų taškų zonos ir pataiko tokį andersišką tritaškį ir pirmąjį tarpiko Kauno Žalgirio apskritai šio vakaro rungtynėse. 32-34. Donatas Zavackas taip pat atsako taiklių metimų, jis vertas dviejų taškų, bet jis yra taiklus ir Klaipėdos Neptūnas vėl priekyje 4 taškų skirtumų. 36-32. Ulanovas, Jevtokas. Gražiai apsisuko, tačiau niekas nepasijungė šitame polime. Ir dabar jau 2 sekundės tik tai atakai. Ulanovas, netaiklus jo metimas šį kartą. Ir šį kartą Klaipėdos Neptūno krepšininkai pralaimėjo dvikovą po savojo krepšiu. Deividas Gailius, neliko jam jokio kito varianto, kaip žaisti vienas prieš vieną su Robertu Jevtoku. Robertas Jevtokas apsigynė be pražangos, Vytautui Šarakauskui pražanga ir visai nereikalinga Klaipėdos Neptūnui, kadangi jie yra penktoji ir tai yra 2 baudos metimai iš karto. Juos meta Paulius Jankūnas. Vytautas Šarakauskas prasižengia 3 kartą šio vakaro rungtynėse. Iš karto gražina į aikštę dabar Simą Galdiką. Kazys Maksyvytis pasadino ir Deividą Gailių ant suolo, Klaipėdos Neptūno komandos vyriausiasis treneris. Grįžo į aikštę. Mindaugas Girdžiūnas kelias minutės poliso sukūrė jam treneris, o Gintaras Krapikas išleidžia Darius Songailą vietoj Roberto Jevtoko. Gražiai prisidengęs korpusu veržėsi Martynas Mažeika, tai yra 2 taškai ir pražanga
moka Klaipėdos Neptūno komandos kapitonas va tokius prasiveržimus daryti. Paslėptas kamuolys nepasiekiamas jis Jamesui Andersonui. Jamesas Andersonas kovojo iki galo, bet viskas baigėsi tik tai dar blogiau jo komandai. Du taškai skaityti. Jamesui Andersonui antroji asmeninė pražanga. Martynas Mažeika jau antrą kartą šiandien pabaigė ataką. Rezultatu 2-1, 8 taškai Martyno Mažeiko sąskaitoje, už jį rezultatyvesnis tik tai Deividas Gailius pelnęs 11, 7 yra pridėjęs Valdas Vasilius. Gaila, nėra pažangos, viskas pagal taisyklės. Martynas Mažeika, Donatas Zavaskas. Taiklus Donatas Zavasko metimas, nu, va, tokia distancija iš tikrųjų nei arti, nei toli atsidūrė jis prie krepšio. Bilas Čeri. Ir kamuolys atitenka Klaipėdos Neptūnui į tą kitą lentos pusę atsitrenkė kamuolys. Penktoji Žalgirio klaida šiandien. Nedaug klaidų, bet Klaipėdos Neptūnas apskritai kol kas yra praradęs viso labo tik tai 3 kamuolius. Milaknis keičia Edgarą Ulanovą. Virdžiūnas prieš Vilas Čerį, pražanga Žalgirio komandos gynėjui. Čia, taip suprantu, yra jo emocinė reakcija ir bandymas pasakyti, kaip jis nesutinka su teisėjo sprendimu. Dar kartelį. Nu, toks iš tikrųjų ne vienareiškiškas epizodas. Ir Mindaugas Girdžiūnas nepataiko baudos metimo. Iš dviejų, 40-34. Ir vietoj Vilo Čeri Žalgirio komandų vėl vadovauja Lukas Lekavičius. Jamesas Andersonas paliko labai greitai Arną Vaitkevičių už nugaros. O to užsiemęs už kojos. Jamesas Andersonas išbėga iš aikštės. Gintaras Krapikas prašo teisėjų neleisti mušti žalgiriečių, nu, bet čia tikrai žaidybinis epizodas, koja į koją, taip susidūrė dabar du žaidėjai ir Jamesas Andersonas šlupčiodamas, bet man atrodo turėtų pats mesti baudos metimus. Kad lengviau būtų apsispręsti, Klaipėdos Neptūno komanda paprašė minutės per trukėlės, per ją ir paaiškės, ar viskas gerai Jamesui Andersonui. 2 minutės lieka iki antro ketvirčio pabaigos. Ketvirčio, kuriame geresnis ir priekyje yra Klaipėdos Neptūnas. Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje. Pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sirgalių radijas. Radio centras. Žalia lietuviška energija. Būtent tokią energiją jūs galite naudoti savo veikloje. Leisti laiką krepšinio rungtynėse ar renginiuose. Čia šioje laiką praleisti galės jūsų atžvilgiu. Daugiau informacijos. Martynas Mažeika, vienas iš Klaipėdos Neptūno komandos lyderių šiandien. Jūsų ekranuose vienas iš Kauno Žalgirio komandos lyderių šį sezoną, Jamesas Andersonas, meta 2 baudos metimus. Pirmasis taiklus 35-40, iki 5 taškų mažina skirtumą Jamesas Andersonas. Lietuvos krepšinio lygoje Jamesas Andersonas pelno po 12,5 taško per rungtynes.
ir yra rezultatyviausias, lygiai taip pat kaip ir Eurolygoje. Antras Žalgiryje pagal rezultatyvumą yra Artūras Milaknis, 11 taškų, po to seka Artūras Gudaitis ir Lukas Lekavičius, pelnantis po 9. Du baudos metimai, rodo rungtynių arbitras. Edgarui Ulanovui asmeninė pražanga. Arnas Butkevičius nepataiko baudos metimo. Antrasis taiklus, 41-36 prieš paskutinę šito ketvirčio minutę. Na ir to kaunietiško baisėjo Neptūnui scenarijus jau šiandieną tikrai atrodo nebus. O vat kaip viskas klostysis antroje mačio pusėje, pamatysim. Iš tikrųjų, Klaipėdos Neptūno komandos treneris Kazys Maskvytis, kalbėdamas apie duobę, kurioje atsidūrė komanda, sakė, kad trūksta jo komandai šviežumo būtent antroje rungtynių dalyje. Tai dažniausiai yra susiję su nuovargiu, su krepšininko rotacija, lygiavertiškais keitimais ir panašiais kitais dalykais. Pažiūrėsime, ar Klaipėdos Neptūnui pavyks žaisti taip, kaip jie žaidė su Žalgirio ir kitus du kelnius. Darius Songaila šiandien kol kas ne pačios geriausios rungtynės jam. Vienas taiklus metimas iš 4 iš žaidimo. Ir baudos metimas dabar skrėja pro šalį. Antrai pataikė Darius Songaila, 37-41. Ir vietoj Simo Galdiko, kurį Žalgiris yra visai išjungęs į žaidimo šiandien, grįžta Valdas Vasilius. Valdas Vasilius gali pataikyti ir iš toliau, ne tik tai baudos aikštelėje. Privertė visą laiką laikyti kamuolį prie tritaškio linijos Darius Songaila, tačiau vis tiek laimi. Dvikova vienas prieš vieną Mindaugas Girdžiūnas. Du jo taškai, 43-37, prasideda paskutinė šito ketvirčio minutė. Milaknis, laisvas, nepataiko iš toli. Arnas Butkevičius sustoja, privertė jį tą padaryti. Edgaras Ulanovas. Girdžiūnas į baudos aikštelę. Valdui Vasiliui, nežinau, kodėl Valdas Vasilius nežaidžia. Prieš Luką Lekavičių, po to Lukas Lekavičius pažeidžia taisyklės. Ir tai yra du baudos metimai. Ar ne? Pražanga kaip tik Valdui Vasiliui, dar kartelištis epizodas. Taip. Valdui Vasiliui pražanga. Sakyčiau, labai tiksliai pastebėjo dabar čia rungtynių arbitrai šitą situaciją. Netokia ir buvo paprasta. Iš išorės gal net bandė va, tokį kontaktą padaryti. Ir įspūdį, kad jis yra greunamas padaryti Valdas Vasilius. Sumeta, pataiko pirmąjį baudos metimą Lukas Lekavičius. Šiandien jos sąskaitoje 5-6 taškai. 39-43. Ir paskutinės jos kelionės sekundės. Turėtų laiko likti ir Žalgirio atsakymui. Dabar Klaipėdos Neptūno eilė. Grįžo ir Deividas Gailius. Šitai atakai. Pražanga. Pražanga, kurios, žinoma, nereikėjo Žalgiriui niekaip. Ir kiekybinė persvara turėjo dabar baudos aikštelėje žalgiriečiai, tačiau vat, taip jau atsitiko. Kontaktas ranka į ranką ir belieka keiktis Edgarui Ulanovui. Pataiko Deividas Gailius baudos metimą. Jis šiandieną lyderis. Ir rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno komandoje 12 taškų.
Deivido Gailiaus sąskaitoje 39-44. Antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. Žalgiris turi 8 sekundės savo atsakymui. Lukas Lekavičius. 3 sekundės. Lekavičius neria po krepšiu. Sudėtingas ir beveik taiklus jo metimas, bet beveik nesiskaito. Ir Klaipėdos Neptūno komanda laimi. Laimi po dviejų kelinių. Rezultatų 44-39. Didžioji pertrauka ir LRT televizija pratęs tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Žalgiriui kažko trūksta šiandien? Ko? Trūksta visų pirmiausia energijos. Vis dėlto esam po labai tokių emociškų varžybų prieš Galatasarajų ir geros pergalės. O Klaipėda vis tiek yra po skaudaus pralaimėjimo, tai šiuo metu jie mus pranoksta visų pirma norų. Galima sakyti, kad jeigu Žalgirio krepšininkai susitvarkys su nusiteikimu ir užsives, turėtų būti kitokia antra rungtynių dalis. Pirmiausia, reikia surasti penketą, kuris žaistų su didesnė energija, ypač gynyboje, nes Klaipėda jau įmetusi 44 taškus ir labai labai gerų procentų. Ar jaučiasi šiandieną, kad trūksta Artūro Gudaičio? Aišku, mum vis dėlto vėlgi tų svarbių, kaip sakant, varžybų prieš Galatasarajų, po ilgesnė rotacija yra labai svarbi. Supratau. Ačiū, treneri. Tomas Rikevičius, Klaipėdos Neptūno komandos treneris. Kaip vertinamėt pirmosius du kelinius? Na, geras dalykas, kad neleidom Žalgirį pirmam kelinį pabėgti į priekį ir išlaikėm lygias rungtynės. Tai džiugina tas. Tik, aišku, turim problemų po krepšiu, ypač Žalgirio, atkovoti kamuliai polime. Ar jėgų užteks? Vat vyriausiasis treneris po antrų pralaimėtų rungtynių sakė, kad kartais pristinga jėgos ir šviežumo antroje rungtynių pusėje. Kaip šiandien bus? Pavyzdžiui, Mindaugas Girdžiūnas vienas pats tempia beveik be keitimų. Turim problemas, problemų žaidėjų rotacijoje, negali žaisti šiandien Šakūras. Aišku, tenka didelis krūvis mūsų žaidėjams, bet stengsimės jį, dalyti, ruošimės tam, žinojom, kad tai bus, tai pasiruošę buvom. Bet šiaip emociškai turėtų tie pirmi du keliniai krepšininkus nuteikti visai neblogai, nes vaizdas gražus ir Klaipėdos Neptūno komanda ne tik tai atvažiavo pakovoti, bet ir pirmauja prie Žalgirį. Na, jeigu išlaikysim tokį greitį polime, kaip rodėm pirmus du kėlinius, turim gerus šansus. Bet turim visų pirma susitvarkyti gynybą ir ypač po krepšių. Ačiū, treneri. Taip, Klaipėdos Neptūno komandos pagrindinė problema kova dėl atšokusių kamuolių. Statistinėje grafoje didžiulis kontrastas. Kauno Žalgiris nusiėmė 22, Klaipėdos Neptūnas tik tai 10 kamuolių ir galima tik tai numanyti, koks būtų rezultatas, jeigu klaipėdiečiai šitoje vietoje būtų nenusileidę Kauno Žalgiriui. Bet nepaisant šito pralaimėtų dvikovų ir ne vienos, ir ne dviejų, ir ne trijų pralaimėtų dvikovų po savojų krepšių, Klaipėdos Neptūno krepšininkai turi kozirių. Pavyzdžiui, jų žaidimas yra be galo drausmingas, tik tai 3 klaidos per du kelinius, manau, yra super rezultatas. Net ir Žalgiris, kuris padarė 5 klaidas per du kelinius, sužaidė visai neblogai, turint omenyje, kad žalgiriečiai gerokai daugiau klaidų daro vidutiniškai. O pagrindinis Klaipėdos Neptūno komandos kozeris taiklus tolimi metimai šiandieną kol kas veikia, nepaisant to, kad žinoma, ir Gintaras Krapikas prieš šitas rungtynės sakė, kad tai yra pagrindinis Neptūno kozeris taiklus tolimi metimai ir greitas žaidimas, kol kas kaip tik greitas žaidimas ir tritaškai ir leidžia Klaipėdos Neptūnui pirmauti. 5 tolimi metimai iš 11 pasiekė tikslą. Žalgirio tolimoji artilerija kaip tik šiandieną šaudo kol kas pro šalį. 1 tritaškis iš 6, 2 taškus taip pat Klaipėdos Neptūno komanda meta taikliau 64% prieš 42. Tai iš visų šitų skaičių geresnio klaidų skaičiaus, taiklesnio pataikymo ir pralaimėtos kovos dėl atšokusių kamuolių išeina štai toks balansas, kuris dega šiame rungtynėje. Ir manau, kad Žalgirio komandoje pasirodantis Vaidas Kariniauskas yra pirmiausia Žalgirio bandymas stiprinti reikalus savo aikštės pusėje ir gynyboje. Mindaugas Girdžiūnas, vienas iš geresnių žaidėjų savo komandoje buvo per pirmosius du kelinius. Deividas Gailius pats rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno krepšininkas, dabar jo dvitaškis vėl gražina Klaipėdos Neptūnui 5 taškų pranašumą. Ir aišku, kad Vaidas Kariniauskas yra aukštesnis už Mindaugą Girdžiūną, fiziškai nieko jam nenusileidintis ir manau, kad šitoje dvikovoje gynyboje yra labai svarbus.
elementas. Jamesas Andersonas įsodina antrąjį savo tritaškį šio vakaro rungtynėse. Jis ir yra vienintelis Žalgiryje pataikantis iš toli. Žalgirio komandoje 10 taškų yra pelnęs Robertas Jeptokas, 9 Paulius Jankūnas, Jamesas Andersonas šito tritaškį pelnė 8 tašką. Deividas Gailius, netaiklus jo metimas. Kamuolys atšoko toli, Klaipėdos Neptūno komanda tęsia ataką. Mindaugas Girdžiūnas, Martynas Mažeika, Simas Galdikas, Deividas Gailius ir Donatas Zavackas. Girdžiūno metimas per Jamesą Andersoną. Jamesas Andersonas kešė rankomis, nors kaip tik tą jisai mėgsta priversti daryti savo varžovus. 48-44. Vaidas Kariniauskas. Vaido Kariniausko metimas. Vaidas Kariniauskas, sakyčiau, toks etatinis žaidėjas prieš Klaipėdos Neptūną. Visai kaip būna, pavyzdžiui, Eurolygoje sugalvotas Raimi, Vaidas Kariniauskas nepasirodė nė minutį, dėl to, kad ir Vilas Čeri, ir Lukas Lekavičius žaidė stabiliai ir gerai. O štai šiandien Gintaras Krapikas ryštasi pakelti nuo suolo savo trečiai įžaidėją. Ir taip pat pakilo nuo suolo ir Vytenis Lipkevičius. Aš manau, kad, kaip ir sakė Šarūnas Jasikevičius, Žalgiris ieškos energijos ir to energingiausiai gali čia rutiniauti penketuko ir, aišku, energijos gynyboje. Va čia Žalgiris tikrai turi pranašumą. Pražanga prieš Adartą Jeptoką suspėjo kietai prasižengti. Deividas Gailius nepataiko. Robertas Jeptokas. Teks mesti du baudos metimus. Tarp kitko baudų metimų nemetė kol kas. Robertas Jeptokas pataikė visus 5 dvitaškius iš 5 šiandieną. Kauno Žalgirio komandos vidurio polėjas. Jo baudos metimas yra taiklus. 47-50. Kol kas rezultatyvus trečiasis rungtynių kelinys. 48-50 iki 2 taškų mažina skirtumą. Kauno Žalgiris, Donatas Zavackas. Deividas Gailius prašo išeiti. Simo Galdika žaidžia vienas prieš vieną. Vienas Girdžiūnas iš toli netaikliai. Vytenis Vitkevičius. Pabėga Džeimsas. Sakyčiau, nukrito. Dar kartelį šitas epizodas. Hop. Bet nieko, viskas atrodo gerai. Gali žaisti toliau Džeimsas Andersonas. 50-50. Po jo dėjimo iš viršaus rezultatas lygus, triukšmas kyla. Martynas Mažeika įgesina, pataikydamas iš 3 taškų zonos. Ploja Martynui Mažeikai ir ragina savo komandą rungtyniauti toliau, taip kaip ir iki šiol. Kazys Maksvytis 50-53. Žalgiris dažniau šiandieną besivėjančių vaidmenyje, nei pirmaujančios komandos. Iš toli 53-53 ir šitos lenktynės, kas daugiau įmes, nebepatinka Klaipėdos Neptūno komandai, kuri prašo minutės per trukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Kauno Žalgirio šokėjos, ką tik buvo okupavusios parketą, grįžta į aikštę abiejų komandų žaidėjai. Žalgiris pakėlė bangą. Ir taiklus Vytenio Lipkevičiaus tritaškis vėl išlygina rezultatą. 53-53. Žiūrėsim, kuo atsakys Klaipėdos Neptūnas.
Dimas Galdikas prieš Robertą Jeptoką. Blokuoja varžovo metimą ir apsigina Kauno Žalgiris. Lutkevičius, Andersonas, Grįžtas Sudonas, netaikliai, Robertas Jeptokas atkovojo dar vieną kamuolį po Klaipėdos Neptūno krepšių. 25-11 pagal tas dvikovas po krepšiais. Tai tikrai yra didžiausia Klaipėdos Neptūno komandos problema šiandien. Ir norėdami kovoti dėl pergalės, jie turi kažkaip šitą problemą išspręsti. Pražanga. Vaidui Kariniauskui. Išsiekoniškai apie jūsų komandų treneriai. Nu, dar kartą būtų įdomu pasižiūrėti šitą epizodą pakartojimą. Ir vėl draugauja. Ne, čia matome jau tai, kas vyko po to. Išmušė Vaidas Kariniauskas kamuolį Mindaugui Girdžiūnui. Jam dabar tarsi asmeninė šita dvikova. Mindaugas Girdžiūnas tikrai priverčia Žalgirio komandos gynybą jį dirbti. Čia Klaipėdos Neptūno komandos rezervai. Justas Sinica šiandieną nepasirodė aikštelėje. Nacius taip pat. Klaipėdos Neptūnas išsimesdamas kamuolį aikštės viduryje. Dabar emociškai iš tikrųjų kol kas šią akimirką geresnėje pozicijoje yra Kauno Žalgiris. Ir sirgaliai jaučia tarsi šitą ritmą. Gyvesni, garsesni pasidarė ir jie. Apsigina Klaipėdos Neptūnas, Donatas Zavackas. Progalinė linija, Martynas Mažeika. Dėkingas ir taiklus Martyno Mažeikos metimas 11-13 taškų Martyno Mažeikos sąskaitoje. Jis antras pagal rezultatyvumą Klaipėdos Neptūno komandoje. Po Deivido Gailius, kuris pelnė 14 taškų, 11 pridėjo Mindaugas Girdžiūnas. Čia rezultatyviausias Klaipėdos Neptūno komandos trejetukas Donatui Zavackui pražanga. Paulius Jankūnas, man atrodo, sugudravo tenai. Pažiūrėsim dar kartą. Dar Donatui Zavackui ir siekti nepražanga. Už štai tokią reakciją. Nu, sakyčiau, kad net nesu įsitikinęs, ar buvo ta pirmoji pražanga Donatui Zavackui, bet kokio atveju Klaipėdos, tai yra Paulius Jankūnas, yra patyręs žaidėjas ir iš bet kokios situacijos moka išmausti maksimalią naudą. Ir šitoje vietoje, aišku, niekaip kitaip jis ir negalėjo pasielgti, o tai, kad Donatas Zavackas po to reagavo per dėlikį emocingai, baigėsi techninė pražanga, nu, ką atrodo dabar dar ir Kazijui Maksvyčiui. Dar viena techninė pražanga. Emocijos lėjasi pro kraštus. Ir nežinau, ar tai yra blogai. Ko gero, netgi atvirkščiai. 55-55. Lygo. 5 minutės. Sužaistos trečiajame ketvirtyje. Songaila aikštelėje. Ir Songaila skirtimas. Taiklus. 57-55. Žiūrės. Marita. Valdas Vasilius. Arnas Butkevičius. 3 sekundės reikia galvoti apie metimą Mindaugui Girdžiūnui, kuris meta, nepataiko. Kamuolys atsiduria Klaipėdos Neptūno pusėje, tai reiškia, jog pažįsta vidurio linijos taisyklė ir kamuolys atitenka Kauno Žalgiriui. Ginčiasi Kazys Maskvytis. Suprantu, kad tu ko gero ginčiasi dėl to atšokusio kamuolio, bet tikrai Klaipėdos Neptūno krepšininkas pamušė jį atgal. Va čia dar kartelį tritaškis metimas, jis netaiklus. Ir va čia va, Simas Galdikas.
o po to ir Valdas Vasilius muša kamuolį į savo aikštės pusę. Viskas pagal taisyklės. Kauskas pasirodė aikštelėje, nepavyko jam pastatyti užtvaras. Pražanga Darius Songaila. Darius Songaila, taip aišku, padarė čia dabar tokią paslaugą savo varžovams. 4 sekundės buvo likusios atakai ir poziciškai Žalgiris laikėsi visiškai gerai. Ta pražanga leidžia viską pradėti iš naujo dabar Klaipėdos Neptūnui. Ir Žalgiriui tai trečioji komandinė, Neptūnas turi 4. Martynas Mažeika sėdasi ant suolo. Vienas iš tų žaidėjų, kurie gali imtis iniciatyvos. Dabar kaip tik Klaipėdos Neptūno komandos atakos ir yra tokios prieš tą kibę. Į elektrintą, agresyvę ir judrę Žalgirio gynybą. Klaipėdiečiams pavyksta karts nuo karto šį beitą nuveikti, išnaudojant savo lyderių asmeninės savybės. Justas Silica. Vis dėlto nusprendžia išleisti į aikštę šiandieną Kazys Maskvytis, matydamas, kad jo oponentas naudoja daugiau ginklų ir ilgesnį solelį. Pats atkovojo kamuolį Mindaugas Girdžiūnas, nepaisant visų pastangų, kurias įdėjo Žalgiris į tą darbą gynyboje, apsiginti nepavyksta. Pralaimėta kova po savojo krepšiu, pražanga Artūrui Milakniui. Dabar jau ketvirtoji komandinė ir Klaipėdos Neptūnas pradeda ataką iš naujo, bet pastaruoju metu Klaipėdos Neptūno atakos visos o tokios panašios viena į kitą. Žaidėjas laiko kamuolį prie tritaškio linijos, po to laikas pradeda tiksėti prie pabaigos ir tam žaidėjui reikia galvoti tiesiog apie kažkokį būdą užbaigti ataką. Va čia buvo truputėlį kitaip. Perdavimas po krepšiu, 2 taškus pelno Vytautas Šarakauskas, 57-57 lygų. Ir Žalgirio atsakymas. Artūras Milaknis iš 3 taškų zonos. Taigi Artūras Milaknio metimas pirmasis šios dienos rungtynėse. 2-3 taškus prametė. Trečiasis nemelavo. Pirmieji Artūro Milaknio taškai. Ir Žalgiris vėl išsiveržė į priekį 60-57. Šarakauskas Gailius. O taip dviesi čia Gailius su Šarakausku žaidžia. O kitoje pusėje 3 Klaipėdos Neptūno krepšininkai nedaro, neveikia nieko. Pražangos nėra, tyli teisėjo švilpukai. Paulius Jankūnas. Ir Vytenis Liškevičius pelno 2 taškus. Turi užtektinai daug energijos ir jėgų Vytenis Liškevičius, nežaidęs per pirmosius du kelnius apskritai, jam tos energijos niekada nestinga. O dabar jis dar ir šviežesnis už daugelį žaidėjų, kurie yra aikštelėje. Simas Sanderis vienė ruošiasi pasirodyti joje. Darius Songailai pražanga ir tai yra 2 baudos metimai. Deividas Gailius meta juos. 62-57 galimybė sumažinti skirtumą. Pataiko Deividas Gailius pirmąjį baudos metimą. 15 taškų Gailiaus sąskaitoje. 3 taškai 3 iš 4. 2 taškai tiesa 2 iš 6. Dar 4 rezultatyvius perdavimus jau yra atlikęs Deividas Gailius. Puiki jo statistika šį vakarą. 62-59. Komanda skiria. Vienas taiklus tolimas metimas. Kariniauskas visą trečią kelnių aikštelėje. Atkovojo kamuolį Vytautas Šarakauskas, Darius Songaila prasižengė ir tai yra 2 baudos metimai. Antrą kartą iš eilės Darius Songaila suteikė galimybę Neptūnui pelnyti taškus būtent baudų metimais. Ir taip griuva šiaip neblogai veikusi Žalgirio strategija gynyboje. Sunkiai įveikiama Žalgirio gynyba Klaipėdos Neptūnui. Trečiajame kelinėje Vytautas Šarakauskas nepataiko baudos metimo. 7 taškai Vytautas Šarakausko sąskaitoje. Jis suranda būdų, kaip pelnyti taškus. Dažniau negu Simas Galdikas, kuris šiandieną pelnė tik 2 taškus. Vytautas Šarakauskas. 62-60. Lipkevičius.
Vyšniauskas, Roberto Javtoko užtvara. Neįmetė. Kamulio Roberto Javtoko į Vaidas Kariniauskas ir jis trygo tarp dviejų varžovų. Apsigynė Klaipėdos Neptūnas prieš tą derinį 2-2. O to nieko nelaukdamas Mindaugas Girdžiūnas meta. Nu, kažkaip padaugėjo šitame kelinėje situacijų, kada klaipėdiečiai agresyviai kovodami dėl kamuolių po Žalgirio krepšiu laimi mikrodvikovas ir susikūrė savo antrųjų šansų. Dabar keičia Vaidą Kariniauską Gintaras Krapikas, išleisdamas į aikštę Luką Lekavičių. Taip pat grįžta į aikštę ir Džeimsas Andersonas pailsėjo. Ir dabar gali vėl tęsti šias rungtynes. Vytautas Šarakauskas neužtikrinta kol kas. Jaučiasi prie baudų metimo linijos. Neužtikrintai metant pirmąjį metimą, antrąjį viskas gerai. 2 iš 4, 62-61. Iki vieno taško sumažėjo Žalgirio pranašumas. Nepataiko. Artūras Lilagnis iš toli. Martynas Mažeika pavaduoja. Mindaugo Girdžiūną gražiai pranerė po krepšių Deividas Gailius. Ir jo dvitaškis vėl išvedo į priekį Klaipėdos Neptūną. Štai čia tas reidas, puikiai valdo Vasiliaus užtvarą. Po to Roberto Javtoko šokis jau nieko pakeisti nebegalėjo. 63-62. Džeimsas Andersonas į baudos aikštelę. Dvitaškai. Tai čia pranerė pro Vytautą Šarakauską ir pelno du taškus Džeimsas Andersonas. Neptūno atsakymas Šarakauskas baudos aikštelėje. 3 sekundės nebuvo užfiksuotas, metimas netaiklus. Vėne. Robertas Javtokas atsidūrė ant grindų, bet teisėjas lūpukai tyli. Džeimsas Andersonas nepataiko, Robertas Javtokas atkovojo kamuolį, gali laikyti Žalgiris į įvykį kamuolį. Sprendžia, kad nereikia. 66-63. Tarsi įpykino dabar Roberto Javtoką, Klaipėdos Neptūnas. Ir klaipėdiečių atsakymas. Pražanga Lukui Lekavičiui, kuris nesuspėjo užsimti gynybinės pozicijos čia ir labai tą aiškiai pamatė Martynas Mažeika, padėdamas dar tą staigų žingsnį pirmin ir išnaudodamas šitą situaciją savo komandos naudai. 2 baudos metimai ir 3 sekundės dar Kauno Žalgiriui šitame ketvirtyje. Martynas Mažeika prameta baudos metimą. Klaipėdos Neptūno kapitonas 10 taškų vidutiniškai įsirenka per rungtynes. Šiandieną jau vidurkį viršyje. 10 renka ir Mindaugas Girdžiūnas, 12 Deividas Gailius, 9 Mustafa Šakūras, kurio šiandieną nėra ir kurio, žinoma, trūksta Klaipėdos Neptūnui. O čia dar ir va toks metimas iš pusės aikštės netaiklus. Po 3 kelinių Žalgirio komanda priekyje 3 taškais 66-63. Na, negali sakyti krepšys tikrai toj pusėj. Taip, tavo laikas bėga žalonis. Na, patysi 15 metų. Svajonėm, ką tai nieko nepadarysi, kaulį sugražyk man. Chloja tavo arena, bet Chloja tik taip už gerus paėmimus, o už norę rizikuoti, tai jie pinigai liko kadrumėje. Top sport! Kauno
Žalgiris po rezultatyviausio trečiojo kelnio išsiveržė į priekį. Tarp kitko, tą rezultatyviausią kelnį Žalgiris laimėjo rezultatu 27-19. Tikrai galingai ir rezultatyviai dirbo Žalgirio puolimas. Klaipėdos Neptūnas stengiasi neatsilikti, bet išlaikyti viso tempo nepavyko. Ir dabar ketvirtoji rungtynių dalis, kurioje, aišku, kol kas labai sunku prognozuoti, kaip viskas pasisuks, dėl to, kad komandas skiria visų labo tik tai 3 taškai. Lukas Lekavičius iš 3 taškų zonos netaikliai atkovojo kamuolį Edgaras Ulanovas ir nedaug trūko iki taiklaus metimo su pražanga. Klaipėdos Neptūnui nepavyksta susitvarkyti su žalgiriečiais po savojo krepšiu. Ir tai yra didžioji Klaipėdos Neptūno problema šiandieną, leidžianti Žalgiriui net banguojančiame žaidime va taip dabar pirmauti. Artūras, tai yra Edgaras Ulanovas, pataiko baudos metimą, penktasis jo taškas. Žalgirio komandoje rezultatyviausias yra Robertas Jeptokas, 14 taškų, 12 pelnė Džeimsas Andersonas, 11 Paulius Jankūnas. Klaipėdos Neptūno komandai Deividas Gailius 18, Martynas Mažeika 13, Mindaugas Girdžiūnas 11. Justas Sinica, Deividas Gailius, Simas Galdikas, Valdas Vasilius, Mindaugas Girdžiūnas. Toks Klaipėdos Neptūno komandos penketukas, du baudos metimai. Ir čia prasižengė vis dar kartelė. Taip, atsitrenkė jis į Deividą Gailių ir dar Deividas Gailius galėjo šitą ataką pabaigti tikslesniu metimu. Nepavyko. Ir baudos metimas skrėjo pro šalį. Klaipėdos Neptūnas, tarp kitko, šiandieną prametė jau 8 baudų metimus. 11 iš 19. Žalgiris pataikė 19 iš 21. Taigi dovanėlių nedalina savo varžovų žalgiriečiai. Antrasis metimas taiklus. 67-64. Taip pat spėjo Valdas Vasilius, Simos Anderio vienė sumanimą ir atipo kamulį. Klaidos, Žalgiris padarė 8, Neptūnas tik tai 4. Iš 3 taškų zonas išnaudoja savo progą Justas Sinica, labai svarbus ir reikalingas tritaškis. Klaipėdos Neptūnui visai neįtemo jis Kauno Žalgirį ir Žalgiris prašo minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sirgalių radijas. Radio centras. Žalia lietuviška energija. Būtent tokią energiją jūs galite naudoti savo veikloje. Baigėsi minutės per traukėlę, po vieną yra išnaudoja ir Gintaras Krapikas ir Kazys Maksvytis. Vienas vienas pagal per traukėlės antroje rungtynių pusėje ir 67-67 pagal įmestus taškus, kol kas šio vakaro mače. Džeimsas Andersonas, Roberto ir toko užtvaros nebuvo, tokia būta forminė tik tai pradžia. O po to Džeimsas Andersonas įprastu savo stiliumi neria tarp dviejų varžovų, vienas iš jų pažeidžia taisyklės. Ar liečia kojo kamulį? Taip, į koją atsitrenkė kamulys, 14 sekundžių Žalgirio atakai. Vienė. Iš labai sudėtingos situacijos privertė jį atakuoti Valdas Vasilius. Kelia nuo suolo Paulių Jankūną Gintaras Krapikas. Justas Sinica. Vieną šansą turėjo ir jį išnaudojo prieš tai. Mindaugas Girdžiūnas. Atgal Valdas Vasilius. 3 sekundės atakai. Ir Valdo Vasilius sunkus. Netaiklus metimas atkovojo kamuolį Klaipėdos Neptūno komandą.
patenkinti Neptūno treneriai savo auklėtinių kovingumu šitame epizode. Vienė keičia. Paulius Jankūnas. Valdo Vasilijos grįžta į aikštę Donatas Zavackas. Na ir susimušė ranką, man atrodo, ten truputėlį Valdas Vasilijos. Justas Sinica šį kartą netaikliai. Dar kartą gauna kamuolį. Zavackas. Ir gavo kamuolį po krepšiu. Šį kartą idealiai. Gavo kamuolį po krepšiu Simas Galdikas. Jo dvitaškis išveda į priekį Klaipėdos Neptūną. 69-67. Ir kova taškas į tašką tęsiasi toliau. Džeimsas Andersonas. Ulanovas į baudos aikštelę atgal. Ulanovo metimas netaiklus. Kamuolys nelietė lanko ir nuo Roberto Jeptoko palieka aikštę. Žalgiris nesugebėjo išlyginti rezultato. Keitimas Neptūno komandoje. Vytautas Šarakauskas keičia Simą Galdiką. Čia gražino į aikštę Gintaras Krapikas. Jis dabar kaip tik prie Deivido Gailiaus. Artūras Pilakis prie Justas Sinicas. Justas Sinica atsipalaiduoja vis tiek pasinaudodamas savo komandos draugo užtvarą ir smeigia antrąjį savo tritaškį, kuris didina Neptūno pranašumą iki 5. 72-67 atrado veikiančių rezervų ir ant savo stolo Kazys Musvytis antroje rungtynių pusėje meta iš tritaškų zonos. Labai reikalingas tritaškis Kauno Žalgiriui. 70-72, sužaidus 3 minutės ir 15 sekundžių. Ketvirtajame rungtynių kelinyje. Sinica, geras perdavimas po krepšiu ir po to pražanga. Toks epizodas įdomus, iš tikrųjų. Teisėjas, kuris stovėjo šitame epizode po krepšiu, tylėjo jo švilpukas, būdų krepšininkai pasižiūrėjo į vieną, teisėjas nieko nesako, bet švilpukas pasirodo iš kitos vietos, iš aikštės centro, fiksuoja šitą pražangą Tomas Jesevičius. Ir Vytautas Šarakauskas meta du baudos metimus. Na tiesa, tai dar kol kas jokia gera naujiena Klaipėdos Neptūnui, dėl to, kad Vytautas Šarakauskas pataiko kas antrą metimą. Kas antrą ir dabar. 73-70. Milaknis. Lukas Lekavičius į kartą netaikliai. Lukas Lekavičius šiandieną aktyvus ir pastebimas polime, 9 taškai jau jo sąskaitoje. Sinica. Prie jo pristatytas Vytenis Lipkevičius moka, Vytenis Lipkevičius kibiai gintis. Ir dabar Žalgiris apsigina prieš tą perdavimą vidurio polėjo į baudos aikštelės. Sinica iš karto taip be ceremonijų pažeidžia taisyklės. Vaidas Kariniauskas pakeitė Luką Lekavičių. Taigi vietos Žalgirio komandos penketė neliko po pertraukos Vilui Čeriai. Jankūnas, labai netaiklus metimas, traukia kamuolį Vytenis Lipkevičius. Žalgiris tęsia savo ataką. Ir praranda kamuolį Paulius Jankūnas. Greita pražanga. Kauno Žalgiris, tarp kisko, jį yra ketvirtoji komandinė. Neptūnas turi tik tai dvi. Martynas Mažeika keičia Mindaugą Girčiūną, kuris šiandieną darbuojasi vienas už du ir darbuojasi tikrai gerai. Nors, aišku, gyvenimas antroje mačo pusėje Mindaugui Girčiūnui gerokai sunkesnis ir jam jau
beveik nėra galimybių užbaiginėti atakas taip, kaip jis tą darydavo. Pirmajame ir antrajame kelinėje dvikovose vienas prieš vieną. 70-73, metimas iš toli netaiklus, skaičiai šviesventėje nesikeičia, tie patys trys taškai skiria komandas. Ir Žalgirio va, toks schematiškas puolimas, ypatingai kaip Vaidas Kariniauskas atsiduria aikštelėje. Žalgirio puolimas pasidaro toks nelabai sunkiai nuspėjimas, viskas tarsi parašytame derinyje. Nėra galimybės įmesti kamuolio Šarakauskui, Sinica meta iš toli. Manau, kad viskas buvo padaryta teisingai. Metimas tiesa pro šalį. Ir lieka jau 4,5 minutės iki šito ketvirtio pabaigos. Ir tokas prieš Šarakauską. Atskubėjo jam į pagalbą Donatas Zabaskas. Pamatė iš kartų, tai Robertas Jėtokas įmeta kamuolį Pauliui Jankūnui. 72-73. Vienas taškas skiria komandos. Deividas Gailius nesima kol kas iniciatyvos. Justas Sinicas kirsto kamuolį į baudos aikštelę. Martynas Mažeika iš toli netaikliai. Pabėga netoli. Pabėga Robertas Jeftokas. Po to pražanga Deividui Gailiui, kad galėtų sugrįžti visi kiti į gynybą. Kazys Maksvytis prašo minutės pertraukėlės. Manau, kad laiku. Vienas taškas skiria komandas. Lažybos gyvai – orakulas.lt – oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė – rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupė. Baigėsi minutės per trukėlę ir lemiamos rungtynių minutės jau atrodo prasideda dabar. 3 minutės ir 47 sekundės. Lieka iki ketvirto kelinio pabaigos. Komanda skiria vienas taškas, Klaipėdos Neptūnas priekyje, Žalgiris su kamulio. Jeftokas prieš Galdiką. Atmeta atgal, dar kartą. Iš naujo, pražangos nėra, viskas pagal taisyklės. Galdikas apsigina prieš Roberto Jeftoką, po to Arnas Butkevičius pranerė. Ir kaip užbaigė šitą ataką Simas Galdikas. Tarsi energijos fontanas pratrūko čia, jis abiejose aikštės pusėse ir po savojo krepšių viską padarė iki galo ir po varžovo krepšių. Štai taip, pagauna kamuolį ir sugeba pataisyti jį, padidinamas Neptūno pranašumą iki 3. Ir vėl idealus perdėjimas po krepšių, dabar jau Paulius Jankūnas atsilygina Robertui Jeftokui. 2 varžovai prieš jį, perdėjimas po krepšių ir šalia Roberto Jeftoko nieko. Vienas taškas, vėl tas pats vienas taškas skiria komandas. Donatas Zavackas, Mindaugas Girdžiūnas grįžo į aikštę po labai trumpos patraukėlės ant suolo. Ir jo taiklus metimas vėl atstato Klaipėdos Neptūno komandos 3 taškų pranašumą. Prieš 2 savaitės tokiose svarstyklėse, kur viskas vyko taškas į tašką, sėkmė nusišypsojo Klaipėdos Neptūno krepšininkams. Vaidui Kariniauskui pražanga polime, daug protestų iš Žalgirio pusės, tačiau ne vienas iš jų teisėjų neveikia. Kamuolys atitenka Klaipėdos Neptūno komandai, kuri turi 3 taškų pranašumą ir galimybę pasididinti šitą persvarą dabar. 2 minutės ir 35 sekundės. Donatas Zavackas. Šiandien tarp kitko Donato Zavacko taškų trūksta Klaipėdos Neptūnui. Tik tai 2 kol kas yra pelnęs
Donatas Zavackas. Dabar labai netikus metimas iš toli. Patenkinti Žalgirio aistruoliai. Tačiau jų komanda vis dar atsilieka. Ir jai reikia taškų. Džeimsas Andersonas. Žinoma, kai rungtynės pasiekia tokią stadiją, Džeimsas Andersonas įmas iniciatyvos dažniau. Ir dabar jo metimas netaiklus. Kamuolys palieka aikštę. Ir atitenka Klaipėdos Neptūnui. Džeimsas Andersonas, tarp kitko, padarė porą klaidelių tose pralaimėtose rungtynėse Klaipėdoje. Prarado kamuolį, prasižengė iš karto, nusiūsdamas prie baudų metimų linijos varžovą. Aišku, kas nedirba, tas neklysta. Galdikas. Girdžiūnas, nežinau, kodėl neįmetė kamuolį iš karto. Simui Galdikui truputėlį suvėlavo, bet tai yra pražanga. Tai yra pražanga Lukui Lekavičiui prieš Simą Galdiką. Simas Galdikas meta du baudos metimus. Lukas Lekavičius prasižengė ketvirtą kartą. Įdomu, iš tikrųjų, ką dabar nuspręs Gintaras Krapikas. Atrodo, kad palieka savo žaidėją toliau aikštelėje. Mes nematom šitą epizodą, kai nusikentė savimi. Ant grindų. Simą Galdiką. Lukas Lekavičius ir Simas Galdikas pataiko labai svarbų metimą dėl to, kad dabar komandas skiria daugiau negu vienas tiklus metimas. Skirtumas yra didesnis, nei jį galima vienos atakos metu panaikinti. 74-79, 5 taškų persvara įgyja Klaipėdos Neptūnas. Pusantros minutės Roberto Jeptokas stumtelėjo Simas Galdikas. Klaipėdos Neptūnui tai ketvirtoji komandinė. Daugiau tokių stumtelėjimų nebegali sauliaisti Klaipėdos Neptūnas. Žalgiriui reikia taškų. Lekavičius bando išvesti prie tritaškio linijos Artūrą Milaknį. Paulius Jankūnas, Artūras Milaknis ten užstrigo su kamuoliu ir jį praranda. Ir kuo toliau, tuo Klaipėdos Neptūno komandos pozicijos darosi stipresnės šį vakarą Kaune. Žalgirio sirgalių akivaizdoje prieš komandą, kuri atrodė yra ant bangos ir laimi viską, ką nori laimėti. Kokį reidą dabar po krepšių atlieka Mindaugas Girdžiūnas. Tai yra dar vienas smūgis tiesiai į kaktą. 81-74. Ir Kauno Žalgiris prašo dar vienos minutės pertraukėlės. Po jos lieka minutė 14 sekundžių. Stebuklingam, jau turbūt galima sakyti, stebuklingam išsigelbėjimui, jeigu toks dar atsitiks šį vakarą. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Klaipėdos Neptūnas lemiamų momentų sugebėjo atrasti krepšininkų, kurie gali imtis iniciatyvos ir pataikyti tuos svarbius taškus. Maža to, klaipėdiečiai kol kas labai sėkmingai stabdo Kauno Žalgirio komandos atakas ir Žalgiris dabar yra nepavydėtinoje padėtyje, minus 7 taškai, minutė 12 sekundžių. Reksti ilgų pozicinių atakų nebėra kada. Artūras Milaknis reikalingas, tritaškis Kauno Žalgiriui, 77-81. Arnas Butkevičius. Jeigu Artūras Milaknis būtų pramedęs ir šitą tritaškį, galima būtų buvę sakyti, kad viskas tarsi ir baigta. Bet dabar toli gražu ne. Paskutinė minutė pradeda tik sėti dabar. Mindaugas Girdžiūnas. Prieš tai vienas pats aplenkė
Luka Lekavičių užbaigė ataką iš pokrepšio. 4 sekundės atakai. Mažeika nelaukia, meta iš toli. Arnas Butkevičius net kovoja. Kamulio pražangos ten nėra. Kamulys tiesiog atitenka Žalgiriui. 4 taškai Klaipėdos Neptūno pusėje. 40 sekundžių iki ketvirto kelinio pabaigos. Žalgiriui vėl reikia greitų taškų. Roberto Javtoko užtvaras prašo Džeimsas Andersonas, gauna ją, numeta kamuolį atgal Milakniui, Milaknis dar kartą meta iš trijų. Netinka metimą, dar prašydamas ir pražangos. Štai taip, Kauno Žalgiris per 2 atakas viską keičia aukštyn kojomis. 81-80, Klaipėdos Neptūnas vis dar priekyje. Jis turės kamuolį po šitos minutės pertraukėlės, tačiau situacija jau visiškai kita nei prieš tuos 2 Artūro Milaknio tolimus metimus. Laikyt kamuolį, nebaudot, tiek kol jie baudoja. Žalgiris 81, Klaipėdos Neptūnas. 26 sekundės iki ketvirto kelinio pabaigos ir aritmetika dabar paprasta. Žalgiris, ko gero, negali sau leisti neprasižengti ir leisti išlaikyti kamuolį Klaipėdos Neptūnui visas 24 sekundės. Tiesiog tada pritrūktų laiko atsakymui. Taigi, Klaipėdos Neptūno strategija išsimesti kamuolį ir atiduoti į rankas tam žaidėjui, kuris turėtų pataikyti baudų metimus. Ir aišku, reikia išsimesti tą kamuolį, suspėja tą padaryti. Klaipėdos Neptūno krepšininkai, pražanga prieš Donatą Zavacką, Artūras Milaknis. Nu, šiaip neblogai buvo Žalgirio žaidėjai išsigauti dabar visus Neptūno krepšininkus, tačiau pavyko. Pavyko viską padaryti taip, kaip norėjo klaipėdiečiams ir dabar reikia pataikyti baudų metimus. Donatą Zavacką. Pasižengdamas sustabdė Artūras Milaknis ir Donatui Zavackui dabar išbandymas. Šiaip jis, aišku, yra patikimas baudų metikas, bet šiandieną ir rungtynės nepačios sėkmingiausios, ir tai yra pirmieji jo baudų metimai, ir tai yra metimai labai svarbių momentų. Pataiko pirmąjį ir Donatas Zavackas. 82-80. Ir ką dabar darys Klaipėdos Neptūno komanda? Teoriškai reikėtų sudeginti kažkiek sekundžių ir neleisti Žalgiriui mesti iš trijų taškų zonos. Arnui Butkevičiui pražanga. Džeimsas Andersonas meta 2 baudos metimus. Nu, sekundžių nedaug. Nedaug sudegė. Dar laiko užtektinai ir kol kas kalbėti apie rungtynių pabaigą tikrai būtų dar labai labai anksti. 2 baudos metimus meta Džeimsas Andersonas ir pirmąjį pataiko, 2 taškai. O štai antrasis baudos metimas skrieja pro šalį. Prieš Simą Galdiką iš karto kietai prasižengė Robertas Javtokas. Bet Simas Galdikas metė šiandien 2 baudos metimus ir abu jos šaltakrauškai pataikė. Dar vienas išbandymas Simui Galdikui. Ir aišku, jeigu Simas Galdikas pataikė abu baudos metimus, tas pramestas Džeimso Andersono baudos metimas brangiai kainuotų Kauno Žalgiriui. Šiaip jau Simas Galdikas nėra patikimas baudų metikas Lietuvos krepšinio lygoje. Jo procentas yra tik tai 66. O dabar jisai pataiko. Tuo metu, kai komandai gyvybiškai svarbus yra šitie metimai, 84-81. Ir šitas gali galbūt atnešti pergalę Klaipėdos Neptūnui. Jis yra taiklus, 85-81. Žalgiris prašo paskutinės savo minutės pertraukėlės ketvirtajame kelinyje. Daugiau minučių nebeturi nei vieni, nei kiti.
Ir po šitos minutės pertraukėlės Kauno Žalgiriui reikia dar vieno taiklaus staigaus metimo ir tik tai su juo žalgiriečiai galėtų pamėginti grįžti prie tos pražangų taktikos. Didžiausia krepšinio šventė Lietuvoje. Kovo 29 dieną Siemens arenoje Vilniuje pagrindinis šventės rėmėjas Orakulas. Šešiolika sekundžių, Klaipėdos Neptūno komandos persvara 4 taškai, Žalgiris išsimeta kamuolį ir norėtų kuo greičiau leisti jį į krepšį. Oi, paliko, paliko ir per dvi sekundės Žalgiris pelno vėl 3 taškus, susigražindamas savo galimybę grįžti prie tos pražangų taktikos. Nu, sakyčiau, kad klaipėdiečiai tampo liūtą už ūsų, švaistydami tokią savo progas. Pražanga iš karto prieš Mindaugą Girdžiūną. Lukas Mikavičius prasižengė 5 kartą šios dienos rungtynėse, pelnė 9 taškus. Kauno Žalgirio komandos įžaidėjas atliko 3 rezultatyvius perdavimus, vietoj jo aikštelėje Vaidas Kariniauskas. Ir drama, ir trileris tęsiasi toliau. Mindaugas Girdžiūnas prie baudų metimo linijos. Vienas iš patikimiausių baudų metimų Klaipėdos Neptūno komandoje, jo pataikymo procentas 88. Šitą sezoną jis prameta nuo baudų metimų linijos itin retai. Dabar pataiko pirmąjį baudos metimą. Antrasis taip pat taiklos, Klaipėdos Neptūnas irgi gali toliau grįžti prie savo pražangų taktikos. Neleisti Jamesui Andersonui mesti iš toli. Nežinau, kodėl nesugebėjo klaipėdiečiai išsilaikyti su šitą taktiką tada, kai turėjo 4 taškų persvarą. Galima buvo su ja žaisti lygiai taip pat ir toliau. Mat, išsimetant kamulį. Paleido Jamesą Andersoną, kuris atsidūręs laisvas prie tritaškio linijos pasinaudojo tuo. Ir dabar 2 baudos metimai. 85-87. Na, žiūrint į skaičius, šiandieną Žalgirio scenarijus nesuveikė. Šiandieną rungtynės rezultatyvios. Tai yra tokios, kokias labiau mėgsta žaisti Klaipėdos Neptūnas. Martynas Mažeika. Pražanga Simui Sanderiui Vene. Bandė uždaryti dabar į dėžutę Martyną Mažeiką. 2 Žalgirio krepšininkai. 4 pražanga Venei. Martynas Mažeika meta 2 baudos metimus. Na ir aišku, kad kol kas Klaipėdos Neptūnas pataiko visus baudų metimus. O vat kas atsitiktų, jeigu nors vienas būtų netaiklus. Tada jau prasižengti nebebūtų galima. Pataiko Martynas Mažeika. Praėjusį kartą Klaipėdoje 2 baudos metimą jis prametė ir paliko šansą Žalgiriui, bet Jameso Andersono 3 taškas skriejo pro šalį. Dabar irgi, ne, Simas Galdikas atkovojo kamulį. Simas Galdikas prišoka prie kamulio pirmas ir Kauno Žalgiris padaro tiesiog nedovanotiną klaidą šitame epizode. Martynas Mažeika buvo suteikęs šansą Kauno Žalgiriui išsigelbėti šios dienos rungtynėse, tačiau Simas Galdikas buvo greitesnis už žalgiriečius jų pačių baudos aikštelėje. 89-86 ir štai šituo baudos metimu Martynas Mažeika galėtų įtvirtinti Kauno Žalgirio komandos pralaimėjimą. Ir pataiko tą 2 metimą Martynas Mažeika. Žalgiriui reikia greitų taškų, o Klaipėdos Neptūnui nereikia nieko. Bando provokuoti pražangą prie 3 taškų linijos Jamesas Andersonas ir
pergalę švenčia Klaipėdos Neptūno komanda. Antrąją pergalę prieš Kauno Žalgirį iš eilės. Sveikinimai Klaipėdos Neptūno krepšininkams, kurie susigražino tai, ką prarado rungtynėse su Pasvalio Pieno žvaigždėmis. Jie vėl yra vienvaldžiai antrosios vietos turėtojai. Jie priverčia Kauno Žalgirio komandą pralaimėti trečią kartą šitą sezoną ir antrą kartą iš eilės tarpusavę akistotose. Neptūnas laimėjo prieš Žalgirį ir namie, ir svečiuose. Bėgam pakalbinti vieno iš jų žaidėjų. Antroji pergalė prieš Kauno Žalgirį iš eilės. Ar tai reiškia, kad Žalgiris galbūt yra visai parankus varžovas Klaipėdos Neptūnui? Na, čia visai, žinai, gali galvoti, bet jie yra pavargę. Mes biškį turėjom daugiau laiko. Prieš Žalgirį mums niekada netrūksta motivacijos, o to labiau turėjom savų problemų. Gal tos problemos irgi prisidėjo prie to, kad šiandien buvo tokie motivuoti ir nusiteikę nuo pat pradžių įrodyti, kad galit žaisti geriau negu tose paskutinėse mačiuose? Tai kalbų nėra, norėjom grįžti tą savo kelią, nes kiek galim. Bet kai kalbėjau su treneriu šiandieną prieš rungtynes, jis sakė, kad ta pergalė prieš Kauno Žalgirį tarsi suveikė atvirkščiai, nes nu, visiems smagu buvo pasidžiaugti to laimėjimu, o po to įvyko toks staptelimas. Kaip manai, ką reiškia Neptūnui? Tai, kad jis įveikė Žalgirį namuose, tai, kad jis įveikė Žalgirį Kaune, ar tai suteikia pasitikėjimo? Tai be abejo, suteikia pasitikėjimo, pradedi tikėti savo jėgom. Supratau. Nu, ačiū labai ir iš tikrųjų su įspūdingomis rungtynėmis ir su gražia pergale. Sveikinam Klaipėdos Neptūno komandą, sveikinam visus klaipėdiečius. Aš jums padėjau stebėti šias rungtynes, Robertas Petrauskas. Atsisveikinu iki kito susitikimo. Žalgiriui kitą savaitę irgi bus nelengva dėl to, kad Žalgirio laukia dvikova Vilniuje prieš Vilniaus Lietuvos Rytą. Iki pasimatymo.